Sveiki, mėly draugai. Žiniuose buvo aptaręs trumpai tą situaciją, kad Nausėda susirinko su kitais aukštais pareigūnais Lietuvos ir nusprendė, kad laikotarpyje tarp 26 ir 30 metų jie sieks, kad vadinamasis gynybos biudžetas pasiektų 5 arba 6 procentus nuo BVP. Nausėda, aišku, nedetalizavo, iš kur jis tos pinigus ištrauks. Sakė, kad perskirstysim biudžetą, atsisakysim ko nereikia, bet nepaaiškinau, ko nereikia ir iš kur gaus papildomai pajamų. Nes jau šių metų biudžetas, 2025 metų biudžetas, jau yra įplaukos 18 milijardų eurų, o išlaidos 23 milijardai eurų. Reiškia, skolinamasi 5 milijardai eurų. Minusinis biudžetas yra. Tačiau vis tiek nusprendė valstybės vadovai, kad reikia didinti vadinamąjį gynybos biudžeto, o tam reiškia papildomai gauti pinigų. Pajamas kažkaip staigiai pakelti, niekas neaiškina, kaip tos pajamos gali pakilti. Aišku, yra planų, tarkim, jeigu tu didini mokesčius, skoliniesi, tu pritrauki daugiau pinigų. Jeigu brangsta kainos, tai pridėtinės vertės mokestį tu surinksi biudžetą daugiau pinigų, per akcizų surinksi daugiau pinigų. Tai jeigu šalyje brangsta prekės ir paslaugos, tai valstybės biudžetas nuo to pilnėja. Galima, aišku, tokių kelių eiti, bet pati visuomenė nuo to neturtingėja. Ir kiek čia gautųsi tie, kalbant 5 arba 6 procentai nuo BVP, realia piniginė suma? Dabar yra kiek daugiau negu 3 procentai nuo BVP skiriama tam gynybos biudžetui ir tai yra kažkur apie 2 milijardai 600 milijonų eurų. Jeigu eitum prie 6 procentų nuo BVP, tai grubiai tariant padvigubėtų dabartinis tas vadinamasis gynybos biudžetas ir būtų kažkur apie 5 milijardai eurų. Ir čia per kelis metus jau tą reikėtų pasiekti, per 3, 4, 5 metus. Dabar, kaip ir minėjau, įplaukos yra 18 milijardų, o jie nori pasiekti gynybos biudžetas, apie kažkur 5 milijardus eurų. Dabartiniai tie 3 su kažkiek procento nuo BVP yra kažkur apie 15-16 procentų viso biudžeto. Jeigu pasieksime 5 procentus, tai jau viršysime daugiau negu 20, tai 20 kažkeli procentai viso biudžeto bus skiriama gynybai. Jeigu pasieksim 6 procentus nuo BVP, tai mes jau kažkur apie 30 procentų viso biudžeto keliaus tai gynybai. Kas trečias pinigas surinktas Lietuvoje keliautų gynybos biudžetui. Ir finansavimas būtent tai vadinamai gynybai būtų antras pagal dydį išlaidų sektorius. Pirmas išliktų, aišku, socialinės paslaugos, tai pensijos, išmokos ir taip toliau. Švietimas atsiliks, kol kas dar pirmauja lyginant su gynyba, ekonomika atsiliks, jau aš jau nešneku apie visus kitus, sveikatos apsauga ir taip toliau. Sveikatos apsauga netgi truputėlį mažėja, tai reiškia pinigų mažėja sveikatos apsaugai, užtat bus ginkluotai. Ir čia esminis klausimas tame ir yra, kad iš tikrųjų tie pinigai, jie keliaus ginkluotai įsigijimams. Nes didžioji dalis tų pinigų, jie skirti bus, nemaitinsi kareivukų, tokių didelių pinigų nereikia išmaitinti tiesiog esančios kareivūkus, kurių Lietuvoje nėra daug, Lietuvoje dar niekaip divizija nesusiformuoja. Reiškia, tie pinigai surinkti, dabar jau 2,6, vėliau planuoja iki 4 ir 5 milijardų eurų, bus planuojama įsigijimams iš užsienio, tam tikrai kariniai technikai. O įsigijimo ten planai pas juos yra milžiniški įsigyti, jiems reikia ir artilerijos, jau ir tankų, ir dronų, svarsto apie Patriotas oro gynybos sistemas, bet vieną tą sistemą įrengti ir išlaikyti reikia 1,5 milijardo eurų. Ir visoje Lietuvoje tokių reikėtų mažiausiai 4, 5, 6. Tai yra milžiniški pinigai. Bet viskas tvarkoja. Niekasgi neskaičiuoja, nes didžioji dalis žmonių Lietuvoje tiesiog nemoka skaičiuoti. Jeigu jiems pasako 2 procentai nuo BVP gynybai, tai jie galvoja 2 procentai nuo biudžeto. Tai 2 procentai nuo biudžeto, tai aišku, čia būtų juokinga suma. Tai sakyčiau, kad ir 5 procentus nuo biudžeto skirtų, čia nėra tiek daug. Bet kad iš tikrųjų yra kartais didesnės sumos. Ir jos pagrindė iškeliauja į užsienį. Ir labiausiai militarizuojasi būtent Baltijos šalis,
ir Lenkija. Ir čia visai neseniai irgi žiniuose tą informaciją pateikiau, bet reikia detaliai pakomentuoti. Nueinant į Baideno vyriausybę uždraudė dirbtiniam intelektui skirtų lustų eksportą iš Jungtinių Amerikos valstybių į kitas šalis. Na, aišku, pagrindinis dalykas yra tame, kad nepatektų Kinijai ir Rusijai į rankas, tai jie skiria tik tai patikimiausiams savo sąjungininkams tos lustus, kad jie galėtų iš jų įsigyti. Na, ten daug eina įvairių vakarų šalių, tenais vakarų Europos, 10 ES šalių, bet kai kurios NATO ir ES šalis nepatenka į tą patikimų partnerių sąrašą. Ir tarp jų nėra Lietuvos, Latvijos, Estijos ir Lenkijos. Kodėl? Ar dėl to, kad jie nepatikimi ir nevykdo tą, ką Jungtinės Amerikos valstybės pasako? Ne, jie vykdo viską, dar netgi viršyje visus lūkesčius. Kyla teorija, kad jie mano, kad šitą teritoriją gali patekti jų geopolitinių priešininkų rankas. Arba tai šita teritorija bus potencialaus konflikto zona ir neaišku, kaip gali viskas pasibaigti. Kodėlgi negali būti tokios teorijos? Nes bandau paaiškinti, kodėl taip sparčiai didinamas tas vadinamasis gynybos biudžetas. Yra dvi tam priežastis. Ir jos, aišku, gali tarpusėje kartu veikti. Pirmoji, tai be abejo, tai yra didelė korupcija. Korupcija tame, kad dirba čia Lietuvoje užsienio šalių ginkluotės lobistai, kurie tiesiog, pasinaudodami įvairius svertus, siekia, kad Lietuvoje sparčiau vyktų įsigijimas būtent iš jų gamyklų, gaminant kažkokią techniką. Ir tai yra naudinga, aišku, ten tos šalis didina gamybos apimtis, tos pačios valstybės irgi gauna pajamas, ten darbo vietos atsiranda, pramonė sukasi, viskas tvarkoja. Tai aborigenai, pirkite ir tai leiskite savo pinigus. Duosim jums įsigyti ginkluotę. Ne pačią geriausią, bet tam tikrą gausit. Antras variantas, kad galbūt tikrai šitą teritoriją numatyta, kad bus karas. Ar nevat iš tikrųjų rusai puls, ar rusai bus priversti čia pulti, sunku pasakyti, kokie scenarijai, bet yra numatyta, kad iki 27 ir 30 metų šitoje Europoje dalyje turėtų vykti kariniai veiksmai ir tą daug kas jau atvirai jau šneka ir pripažįsta ir visi jau ruošiasi tam kažkokiam karui. Tai du variantai, arba bando gąsdinant žmonės išlūkti kiek įmanoma daugiau pinigų ir mūsų sąskaitą jie pasigerins ekonomiką, arba tikrai šitą teritoriją įvels tiesiog į konfliktą, bet tuo pačiu irgi ir pasigerins savo parduodamus visokią karinę techniką, pasigerins savo padėtį, užžiūrio kapitalistai ir kitos valstybės. Ir tuo pačiu, mes kaip gyvą jėgą, kad prilėtintume rusus dar labiau ten kažkur, kad rusai turėtų kažkokio nuostolių, visą kitą vis tiek. Ir po to tą teritoriją nustekentą vėlniau pasimkite ten jie, kas norite. Dėl to jiems lūstą nereikia parduoti ir kažkokių technologijų čia nereikia vesti. Nes atkreipkite dėmesį, kažkokių labai didelių technologinių kompanijų pas mus nelabai ateinančiai investuoti. Kas čia norės investuoti, jeigu šitą teritoriją paskirta paaukojimui. Ir vietoj to, kad būtų galima eiti į kitų kelių, bandyti išvengti šitos scenarius, einama link to, kad šitas kraštas yra kiek įmanoma labiau gręžiamas. Ir šitą tautą, tokia ideologiškai apdorota tauta, yra labai lengva melžti keliais tokiais pelningais projektais. Tai yra vadinamasis gynybos biudžetas ir kariniai įsigijimai ir energetika. Ir visos yra ideologinis tas pats devizas. Rusai puls, reikia atitrūkti nuo rusų. Reikia Brelo atsijungti, reikia pirkti brangiau elektros energiją iš Lenkijos ir iš Skandinavų. Be abejo, tai yra naudinga tiems tiek Skandinavams, tiek Lenkams. Reikia pirkti suskystintas dujas iš JAV ir kitų ir Norvegų. Be abejo, tai yra brangiau. Svarbu nepirkti iš rusų, nors galbūt būtų pigiau. Ne tai, kad galbūt iš tikrųjų būtų pigiau. Ir tam pritarė žmonės. Gerai, brangiau darysim, ta prasme, atiduosim savo sunkiai uždirbtus pinigus, tik tai davai mus vežkite kažką kitą, bet tik ne rusiško. Lygiai taip pat su ta ginkluoti, su to vadinamojo gynybos biudžetu, sutiks visi, ne visi, didelė dalis žmonių paaukoti viską, kad tik tai, ojezo, kad tik tai turėtume ko apsiginti. Nes puikiai žinome, kad ir iš istorinių pavyzdžių, kad neginkluotis dydis, ne kariuomenės dydis, ne ginklavimus skirtas finansavimas lemia, ar tu turėsi tą nepriklausomybę ar neturėsi. Prisiminkim tos pačius 40-uosius metus ir prieš pat Molotovo-Ribbentropo paktą, čia Lietuvos istoriografai tai nėra visiškai akcentuojama, bet tai yra reali tiesa. Stalinas kreipėsi į Didžiąją Britaniją ir Prancūziją dėl Baltijos šalių klausimų. Ir jisai iškėlė esminį klausimą, ar šitos trys Baltijos šalis, ar
anglai ir prancūzai duoda šitoms Baltijos šalims garantiją, kad jis bus nepriklausomas ir kad į juos neįžengs vokiečiai. Britai ir prancūzai jokių garantijų nedavė. Nu tai tada Stalinas pas nusprendė savarankiškai spręsti šitą klausimą. Nes kodėl tos trys Baltijos šalis yra svarbios? Jos yra arti svarbių Rusijos miestų. Nu, kaip tarkim, nuo Estijos iki Sankt Peterburgo buvusio Leningrado visiškai arti. Lygiai taip pat nuo Suomijos arti. Tai jeigu ten būtų tie fašistai anksčiau ir būtų puolimą pradėję 41 metais jau nuo tos trijų Baltijos valstybių rytinių sienų, tai faktas, jie būtų įgyję papildomą laiko pranašumą. Ir tai, kad Stalinas pastumėjo sienas labiau į vakarus, na čia yra tokia teorija mano manimu, tai yra priežastis, dėl ko jie sugebėjo atsilaikyti. Kad, prasme, spėjo apsiginti Maskvą, spėjo apsiginti tenais Leningradą, organizuoti gynybą ir taip toliau. Na, bet čia yra kiti klausimai. Bet faktas tame, kad 40 metais ir 39 metais šitą teritoriją tiek Lietuvos, tiek Latvijos ir Estijos atiteko be šūvių. Ir nepaisant to, kad tarpukario Lietuvoje tas gynybos biudžeto finansavimas ir buvo 25-30% nuo viso biudžeto. Irgi milžiniški pinigai, tai ir buvo nupirkta pakankamai daug ginkluotės ir savos ten gaminosi kažkiek, tai nieko tai nepadėjo. Tiesiog Raudonoji armija paėmė, rekvizavo, o ačiū, papildomai gavome tankiukų, lėktuviukų, šautuviukų. Tai kokia to prasme, o vietoj to geriau būtų buvę tos 20 metų investavę į žmonės, į sveikatos apsaugą, vaikų mirtingumą būtų sumažinę, būtų investavę į patį visą šitą švietimą žmonių. Bet buvo investuojama gelžgalius ir kas iš to gavo. O po to dalis žmonių ten po to su gėlytėm laukia tų kitos šalies karių, nes jau ta valdžia taškydama tos surinktus pinigus, jau visiems buvo jau čia gerklėje atsistojusi. Viskas istoriškai tą patys, tas pats kartojasi. Ir žmonės iš istorijos nesimoko ir žmonės nesimoko iš to, kad tai nieko gero tokia politika neveda. Ir problema yra didžiausia ne tai, kad koks Nausėda ten ar koks kitas valdžioje sėdintis apuokas. Problema yra visuomenė. Problema, kad visuomenė su to susitaiko ir jie viskas tvarkoja. Čia turbūt tie, kurie žiūri tą kanalą seniau, žinote, kad aš buvau paleidęs tokią antikarinę peticiją. Ir aš turėjau pasitikrinti, kiek žmonių palaikytų tos peticijos tekstą. Mano esminė idėja tos peticijos ne tai, kad nereikia iš viso didinti tą vadinamąjį gynybos biudžetą, bet netgi reikia jį mažinti iki 500 milijonų eurų per metus. O likusius pinigus panaudoti tam tikrose tikslingose projektuose. Ta peticija pasirašė, jinai buvo kažkur nuo praeitų metų pavasario iki pat sausio 1 dienos galioja, pasirašė apie 2500 žmonių. Tai be abejo, valdžiukai irgi stebėjo tą peticiją, trukdė, peticijos.lt administracijas tyčiai išjungdavo ir apsimesdavo durnelės, kad nesupranta, kaip čia taip nutiko. Toliau ir susidomėjo LRT, mane ten interviavo, po to bandė pateikti, kad čia mes irgi kažkokius rusiškus naratyvus skleidžiam ir taip toliau. Reiškia, jie stebėjo visą tą procesą. Nu ir pamatė, kad turbūt visuomenė tai nėra svarbus klausimas. Tai yra per mažai žmonių, kuriems tai yra aktualu, ar bus didinama jų sąskaita, nes jų iš jų sumokėtų mokesčių didinamas tas gynybos biudžetas. Pasirodo didžiai dalį žmonių, nu tas pats. Na, koks skirtumas bus. Nu, jie tiesiog apie tai negalvoja, jis nesieja jau su šita valstybė ir kad jie čia gyvena ir kad jie kažką čia bando spręsti. Tai esminis klausimas, tai kodėlgi nedidinti? Jeigu visuomenė susitaiko ir jeigu tos suinteresuotos grupės jiems yra naudinga, tai jie didins ir kainas, didins ir leidžiamus pinigus tai vadinamai gynybai. Ir labai jie taip optimistiškai išdėlioja tą biudžetą, kad, prasme, BVP augs, čia viskas įplaukos tik augs. Kodėl turėtų augti? Pavyzdžiui, vis daug kas pripažįsta, kad Vokietija jau susidūrė su tikrai didelė krizė, tokia jau gamybinė. Jau gamybos apimtis mažėja ir atleidimai taip pačiai Vokietija. O Vokietija yra pas lokomotyvos, svarbiausia pramonė šalis Europos Sąjungoje. Tai jeigu Vokietijai prastėja gyvenimas, prastėja ekonomikos raida, tai kodėl turėtų Lietuvoje gerėti? Nes nemažai Lietuvos įmonių, ypač apdirbamoji pramonėje, kaip tik jie aptarnauja būtent Vokietijos pramonę. Čia kažkokia alternatyvi realybė. Visoje Europoje smunka gyvenimo lygis, bet Lietuvoje viskas tik gerėja, kažkaip įdomiai. Nors mes ekonomiškai su ES šalimi esam stipriai susijęti tiek per eurą, tiek per visą bemuitinį režimą.
apskritai, mes esame grinai integruoti pilnai tą Europos Sąjungą. Ir jeigu visa Europos Sąjunga smunka žemyn, tai turėtume ir mes smukti. Bet jie planuoja didesnį BVP. Aišku, šiuo atveju, kaip sako, jaunesni žmonės, jie tikriausiai čytina. Nes kaip auga bendrasis vidaus produktas, BVP. Jį gali, jo augimo įskaičiuojama ir skola. Lietuva pasiskolina, tarkim, šiam metams, kaip tik tos reikimus 5 milijardus eurų, tai 5 milijardais eurais ir paaugs jūsų bendras vidaus produktas. Nes iš ko jis skaičiuojasi? Jis skaičiuojasi iš to, čia kažkokios ūkinės veiklos. O gauta tam tikra piniginė įplauka skaičiuojasi kaip ūkinė veikla. Ir jeigu Lietuva pasiskolina milijardus eurų, reiškia milijardai eurų plus prie bendro vidaus produkto augimo. O tai, kad tą skolą vis tiek reikės gražinti su palūkonomis, tai čia apsimeskim, čia viskas tvarkoja, čia nesvarbu. Kada nors. Pareis dar kelios kadencijos, ten mūsų vaikai gražins. Tai yra. O iš ko jie gražins irgi, nes iš ko reikia sukurti tą vertę kažkokią, kad būtų galima gražinti. Tai gyvenu ir aš kartais atrodo, kad aš gyvenu visiškai dalbajobiško visuomeniai, dalbajobiško valstybei. Kiek visiškai nemastoma, neskaičiuojama, neplanuojama į ateitį, iš kur gauti pajamas, kad galėtum taškyti tos pinigus. Aišku, galima padidinti dar mokesčius, tikriausiai link to reis, tikriausiai ateina, nes ir verslo konfederacija sveikina Nausėdos iniciatyvą dėl tų 5-6 procentų nuo BVP gynybai ir jie vėl iškėlė tą idėją visuotinį nekilnojamo turto mokestį. Tai vėl apmokestis visų žmogelių turimą nekilnojamo turtą. Tada kyla klausimas, ar jūs esate to nekilnojamo turto savininkai, nes jeigu jūs apmokestina papildomai už daiktą, kuris jums priklauso, tai tada kyla klausimas, kas yra realusis savininkas ir ar valstybė nėra reketininkas. Bet jeigu vėlgi didžioji dalis žmonių su to susitaiko ir tam pritarė, tai reiškia, kodėlgi ne. Jūs įsivaizduokit save toj pusėje, tarkim, jūs einat per kokį ten kaimą, ateinat, vienam uždedat mokestį, kitam uždedat mokestį, tu ten kiaušinius koks man atneši, tu man pieną neši, nemokamai, tu dar ką nors neši ir visi neša. Tai retas, kuris nesinaudoja tokią galimybę, jeigu aplinkui visi yra idiotai ir klauso visko, ką jiems pasakai. Bet jeigu žmonės pradėtų sakyti, o kodėl, eikit svilniop, žinai, tuoj tos pinigus paskirkim kažkur kitur. Bet pirmiausia, kad žmonės pradėtų tą sakyti, jie turi prieš savo galvoje padaryti tam tikrus perversmus. Nustoti leistis manipuliuojami visokiausiamis fobijomis. O čia yra sunkioji dalis. Nes daug žmonių vis dėlto yra stipriai apzombyti mūsų aplinkui esančios medijos. Ir mūsų čia esančių pastangų dėja negana. Taip po truputėlį augo tos mūsų gretos, bet palyginus lėtai. Tikiuosi, jau dabar, kai šitą video įdėsiu, jau bus 9000 prenumeratorių, bet vis tiek lyginant tiek, kiek turi provaldiškos medijos, kokių išteklių ir kiek ten žmonių dirba, tai čia yra labai labai menki resursai. Viskas priklauso nuo mūsų pačių. Ar mes norim sukurti savo žiniasklaidą, ar nenorim. Aš tą kartuoju jau kelinti metai ir kol kas mes judam labai lėtais vėžlio žingsniais. Jeigu mes nesukursim savo žiniasklaidą, mes neatbūdysim likusių žmonių. Jeigu mes neatbūdysim kritinės masės žmonių, reiškia, mes ir toliau žygiuosime to pačiu keliu. Tai yra daugiau pinigų iš Lietuvos išvežti, Lietuva daugiau praskolinti, augs mokesčiai, kris pragyvenimo lygis, baisiausias scenarius, kuris irgi neatmestinas, nors nenori žmonių čia gąsdinti, tiesiog mus gražiai įves į kažkokį karinį konfliktą ir pajausime visus tos malonumus, kuriuos dabar jaučia rytinis Donbasas. Ar jums to norisi? Aš tai nežinau, man tai visiškai to nesinori ir aš bandau visais įmanomais būdais, kiek aš sugebu ir pajėgiu, prieš visą tai kovoti, kad visą tais dalykus nustumti, kad kažkaip būtų įmanoma pagerinti padėtį Lietuvoje ir kad mes ten nueitume to scenarijų, pačių blogiausių scenarijų, kuris mums yra ruošiamas. Tam reikia, kad daugiau žmonės irgi prisijungtų ir dalyvautų. O ne tai pavieniai aktyvistai ten mujotų vėliavėlėmis ir sugertų visą brūdą ir visą neapykantą iš tų apzombintų žmonių. Tokias draugai ir mintis. Pagalvokite patys, kuris norit būti, kokiu keliu norit žygiuoti ir ar jums tikrai viskas puiku ir tinka. Vien pasakyti komentarus, kad man netinka, to negana. Reikia ir truputėlį jau judėti gal tą rinkimę, prisimti atsakomybę už savo šalį, už savo šalies gyvenimą. Tokias ir mintis dabar sekmadieninės mano. Ačiū draugai, kad klausote.
paspauskite patinka, prenumeruokite kanalą ir svarbiausia ne tik prenumeruokite, bet paspauskite šalia esantį varpelį. Tai kai pasirodys naujas vaizdo įrašas, jūs gausite pranešimą ir tikrai nepraleisite vaizdo įrašų. Nes kartais būna gaila, įdedi nemažai darbo, informacijos ir pamato keli tūkstančiai žmonių. Tai yra per mažai. Reikia siekti didesnių skaičių. Ačiū, kad esate ir susitiksime kitose laidose. Iki.